Kodėl nefokusuoja man vaizdo? Ronny, štai jis mūsų žvaigždė, numeris 14. Nu, numeris 5, davai. Kaip prastumą, mūsų. Iš tikrųjų, tai yra mano pirmoji komanda, profesionali komanda, kurioje aš atsiskleidžiau, kurioje aš pražydau. Na, žaidimo tai aš tiek negaliu. Oi, tai jubiliatas. Tai ruonis buvo. Keičiam. Vai, vėliau. Numeris 5, jūsų žodis į kamerą. Bliat. Marius, Marius. Komentar. Ačiū Roniui, kad šitas rungtynės pasibaigs linksmiau negu pasibaigė. Nu ką, prasideda apdovanojimo ceremonija. Nulį! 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 Darom, darom!
Sportas ištrauks A diviziono arba B diviziono komandą. Imu! Imu! Sutinka! Imu! Jeigu žiūrėkit, ne, aš trauks! Imu! Imu! Davai, Imu! Man spoha, ką ištrauksiu, sėki mūsų. Pralošėlau! Kas norėjo, kad tavo čia? Prelegentai!